rungtynės buvo labai permainingos. Momentais turėjom užtikrintą iniciatyvą, bet paskui mes ją paleisdavom. Tai buvo antram kelinį, tas pats buvo ketvirtam, kur atrodo, lyg ir turim 10 taškų ir užtikrintas atakas, bet darom kažkokias, nežinau, klaidas, kokio lygio klaidas, nežinau, kur reikia įmesti iš pokrepšių, mes duodam perdavimą ir metam į autą. To pasiekoje Prienai grįžo į žaidimą, išlygino, bet laimingi, kad pasisekė laimėt varžybas. Čia turbūt ir vėl tas koncentracijos trūkumas, kaip ir po praėjusių rungtynių kalbėjot. Taip, nes koncentracijos, tai mums visą laiką varžybose tarpais trūksta. Mes žaidžiam, atrodo, normaliai viskas einasi gerai ir kaip krentam neįdobę, bet pradedam ne tą žaidimą žaisti ir sprendimus ne tos priiminėti. Per rungtynes metą jūsų komanda vos 7 baudos metimus, turbūt irgi nesat patenkintas agresija. Aš nežinau, aš nepasakyčiau, kad mes nežaidėm agresyviai, tai man šitas klausimas man yra įdomus. Mes jėjom eilę ant greitų atakų, lyg ir buvo baudas, nežinau, taisyklės yra nestabdyti, bet kita vertus yra tyčinės pražangos, kaip mes gavom. Nežinau, žaidimas buvo agresyvus, buvo prasiveržimai, baudų nebuvo matyti. Ir ta paskutinė ataka buvo ruoštasi, kad būtent Tamulis mes ar tiesiog improvizacija? Ne, nu, ataka paruošta, žinom savo kombinaciją, kurioje ten žaisim paskutinėmis sekundėmis ir kaip kur atmes, kas laisvas, gerai, kad šį kartą gerai atmetė Derikas.